iš gana dėkingų situacijų. Derekas Nidhemas dabar čia prieš jį pakyla. Gintis Steponas Babrauskas išsikeičia ginamaisiais Zūkai. Ir pranašumas čia be abejo prieš Dominiką Domarką Bendžiui. Suvaikščio gerai, kamuolys ryto takos metu, tačiau Bendžiui pelnyti taškų nepavyksta. Echodas sukuria antrąjį šansą savai komandai. Perima kamuolį, dabar eina Rastubutis, tikrai įdomu stebėti šio jaunojo talento pasirodymą. Derekas Nidhemas, fantastiškas dar vienas jo prasiveržimas. Na ir turbūt tai yra aštriausias šiuo metu žaidėjas, bet safe LKL. Pagelbėjo vėl skučias Lietuvių Frankiai. 3 sekundės, viena. Viskas. Panašu, kad po laiko. Peržiūrės arbitrai epizodą. Mes galim pasižiūrėti, atkreipkime dėmesį į raudonus skaičius. Na. Opa. Arturas Šukys dar irgi pasižiūrės epizodą. Žiūrėk, kad kamuolys ant pirštų dega taškas. Pirštų galais. Taškas čia užsidėjo. Čia. Ar spėjo išmest kamuolį? Ar spėjo paleist kamuolį iš rankų? Kamuolį tai tikrai paleido laiko. Ginčą fiksuoja arbitrai, va taip. Sprendimas 50 prieš 50. Išmestas kamuolys laiku arba ne. Va toks yra sprendimas.